Nu tai seniau Jamaikoje, kai būdavo šokiai ir žmonės susirinkdavo, tai būdavo per brangu atsivežti grupę, nes reikia visiems muzikantam mokėti daug pinigų ir gali tik valandą groti. Nu ne biznis visiškai, tai neapsimoka grupės samdyti. Dėl to įrašų biznis neblogai suklestėjo, nes įrašai plokštelių daug, įjungi kolonėlės, sound sistemą vienokią ar kitokią ir per jį groja plokštelės visą naktį. Nereikia mokėti muzikantam, nereikia ten kažkokių mikrofonų statyti, jų įgarsinti. Tiesiog pasigamindavo žmonės kolonėlės ir grodavo per jas. Ir kas geriau padaro, pas tą daugiau ateina. Tai vat Jamaikai toksai buvo, toksai principas. In the revolution, listen to my heart. In the revolution, realize who we are. In the revolution, settling me. In the revolution, that's what I need. Revolution, a revolution time. I feel it through my body, man, I feel it through my spine. This one not yours and you know it not mine. Said that this love is all of us combined. I said open up your ears to listen. The color sound system, open up in here. This one here is clear. I open up and listen. The color sound system, boom, boom. Why, Original, nucleus, stable. That's how we do it. Purity once again. Come across the land and say we gon' cross the sea. We gon' back up this and call it Trisha. Yeah, yes I said now where our God loves to be. Where he will live and reign and we say eternal. Tai mūsų sound sistemas neužilgo švęs 11 metų gimtadienį ir kai mes pradėjom, tai mums atrodė, kad čia visiškai unikalus dalykas ir nieko panašaus nėra. Nu, nežinojom apie kažkokį kitą Vilniuje egzistuojantį sound sistemą. Tai galbūt mes ir pradėjom, bet paskui po kelių metų sutikom bendraminčių, kurie irgi kažkokiam garaže kažkokius ten krapštė garsiakalbius. O Vilniui kiek čia tų sound sistemų? Nu, gal mažiukus kokius priskaičiavus, gal net ir virš 10 būtų. Jo, žmonės, kur turi savo kolonėlės, bet, nu, tokie, kad aktyviai patys dar organizuotų renginius, tai nėra jų daug. Nu, to prasme, nei daug, nei mažai, man atrodo, 5, gal 5. Kažkokia yra magija su tais žemais dažniais, nes jau tūkstančius metų įvairiuose planetos kampeliuose žmonės ten kažką šoka naktį prie laužo ir muša būgnus ir groja ten tie žemi dažniai. Kuo didesnis būgnas, tuo žemesnį dažnį gali groti, tai su garsiakalbiais irgi tas pats yra. Tai va, mūsų tie garsiakalbiai tokie kaip elektrifikuoti šamanų būgnai kažkokie. Ir kažkoks nepaaiškinamas yra
potraukis lysti į miškus dar kažkur. Ta linksma muzika, man rodo, kūrė bene didžiausią to tūso atmosferą, kuri yra gan smagi tokia. Nu, kur tu gali pajausti, kad šokėjai atėję, jie daro tą patį, ką ir tu gali kažkaip taip, kaip čia, susibendrinti su jais, kad nu, kažkaip vis tiek ta bendrystė atsiranda, o kai ta bendrystė tokia, žinai, sprogimas yra, tai labai, labai malonus jausmas yra, nu tiesiog. Tada atrodo, vyksta kažkoks, aš nežinau, aš jaučiu, kad vyksta tarp manęs ir tarp tų mano visų draugų ar atėjusių ar nepažįstamų kažkoks tai santykiavimas, kuris yra labai intimus ir artimas. Asmeniškai nesuprantu, kaip žmonės iš viso gyvena be garso sistemos, nes garso sistema yra, man atrodo, viskas, ko reikia šitam pasaulyje. Iš esmės sound systemų kultūra visoje Europoje ir net ne Europoje, visam pasaulyje yra šiaip visai išsiplėtojus, ta prasme yra vos netgi, kad ir Prancūzijoje, Ispanijoje yra dažnas dalykas, kad tiesiog žmonės, tiesiog, ta prasme, draugų kompanija yra normalus dalykas, jie yra turėti sound sistemą, kad ir kaip ten belia kaip surinktas, belia kaip skamba, bet yra sistemas ir tiesiog turi savo draugų kompaniją, turi savo crew, kurie tiesiog po biškį daro sistemą. Įdomu pradėti visą šitą reikalą, nes tiesiog kažkaip labai natūraliai nuo vos ne mažų dienų norėjosi kolonkės statyti taip, kad jas girdėtų daug žmonių, ar į balkoną išsinešti, ar į kiemą, ar tiesiog į mišką kažkur nusinešti kažką panašaus į kolonkės ir tiesiog pasijungti. Ir tiesiog po truputį iš to pradėjom darytis labai blogas dėžes iš labai plonos fanieros ir ten skambėjo, tarkim, kad okei. Po truputį iš to, ta prasme, atsirado daugiau stiprintuvų iš visur, atsirado daugiau kolonėlių. Atsirado iš esmės viso šroto, iš kurio galima sustatyti štai tokį bokštą. Ir, jo. Bet jūs grojate savo muziką ar... Ne, asmeniškai kažkiek prodiusinu. Taipogi ne tik techno grojam, taipogi džunglas nemažai dominuoja mūsų vakarėliuose. Džunglas tiesiog asmeniškai yra labai fainai intelektuali muzika. Galima tiesiog labai daug ko burti ir tiesiog, aišku, ne kiekvienas klausytojas gali suprast, kas yra labai liūdna. Lietuvoje yra tikrai nemažai žmonių, kurie eina į vakarėlius ir tiesiog girdi džunglą ir nesupranta, kas vyksta, nes laužyti ritmai, kas čia. Bet iš esmės irgi dominuoja daug žemo dažnio ir dominuoja keisti įdomus laužymai. Tas man labai prie širdies.
taipogi dubstepas irgi labai prie širdies, ta visiškai bass music, ta prasme, prie šaknų, regis, dubas, viskas, kas, ta prasme, utilizuoja žemus dažnius pilnavertiškai tikriausiai. Kaip skulptūra čia. Tik skulptūra ir išvaizda ir savo viduje, kad tu, ta prasme, su filtrais sužaidi taip, kad gali vis išgauti kitokius skambesius kiekvieną kartą. Nėra pastovus daiktas, kurį tu tiesiog įjungi elektrą ir jis visada taip pat skamba. Tu būri. Norėjau pastatyti sound sistemą. Momentas buvo, kaip tai padaryti. Nusprendžiau pavažinėti į Angliją ir kaip piligrimas važinėdavau kurį laiką. Paklausyti, pažiūrėti sound sistemų, ką jie daro, ką jie naudoja. Ir ten staiga pamatai, kad aš tokių dalykų Lietuvoje nesu matęs. Ta prasme, kažkas kitaip yra. Tuomet pradedi gilintis, ką jie turi, ką jie naudoja ir tuomet išaiškėja, kad daugelis jų naudoja kaip ne pačias naujausias technologijas, tai tikrai daugelis sound sistemų yra visiškai analoginiai, yra tam tikros dėžės, kurias jie konstruoja, nes gerai skamba, būtent regis, dubas, labai gerai skamba. Ir kita muzika gali skambėti, visiškai natūralu yra, bet jie konstruoja tam, kad turėti tam tikrą garsą. Ir tu matai, kad vienas garsas turi tą, kitas tą, ir tuomet pradedi žiūrėti, kokį aš norėčiau turėti. Ir tuomet galvoju, kokią muziką tu turi, kadangi norėjau groti ir groju iš esmės nuo 70-ųjų iki pačio laikinės ir galima padaryti pagal naują technologiją, tarkime, kaip kažkokį labiau komercinį variantą, jisai galbūt labiau tik šiuolaikiniai muzikai, galima pastatyti labai kokį nors seną variantą, jis tiks senai muzikai. Tai aš nusprendžiau kombinuoti senus ir naujus dalykus sound sisteme ir dėl to pasirinkau tam, nes, pavyzdžiui, Subai yra skupsai, jie yra 70-ųjų technologija iš esmės. Jie buvo seniai jau naudojami, aišku, yra ten visokios variacijos, kaip jos galima padaryti, bet čia jau labai techniniai dalykai, bet esmė yra, jie pakankamai geri, kad skambėtų sena muzika gerai ir kad pakankamai geri, kad ir nauja skambėtų labai gerai. Tu ne tai, kad regi groji tiesiog kaip linksmą muzikėlę, bet dar ir pats tiki to tikėjimu Rastafariu ir skleidi žinią, ten šneki per mikrofoną, pasakoji dalykus. Kiekvieną dainą, aišku, aš atsirenku pagal, galima taip pasakyti, pagal savo filosofiją. Ir jo, jinai yra paremta Haile Selassie mokymais, Rastafarių mokymais, dėl to, aišku, tai atsispindi visose dainuose, nes yra tam tikrų dainų, kurie aš, tarkim, niekada pats asmeniškai negročiau. O kaip pasakyti, tas sound systemas yra kaip ne tiesiog sistema, kaip, pavyzdžiui, ateini pastatai, visi ten sueina, kiti žmonės pagroja, tai yra daugiau kaip, galima sakyti, taip, tęsinys to, ką aš darau, tai kaip instrumentas yra. Dėl to jisai stengiuosi padaryti sistemą tą kažkiek originalią, nes tai yra būtent taip, kaip aš norėčiau, kad jinai skambėtų ir kaip tas vakaras praeitų, bet dėl to jinai toks kaip pratęsimas, tai yra kaip tiesiog fizinė manifestacija galbūt viso ko.
Nežinau, aš tai noriu kažkada būti toks vat, senelis, kaip vat, ten kokio funkciono, dar kažko, kur sėdi senelis ir viską žino, tą garsą ir tipo, žino viską, kaip turi būti, kaip padaryti. Nežinau, norėčiau, kad Lietuvoje gerą lietuvišką samopalą padaryti, kuris būtų galėtų kažkiek pagarsinti Lietuvą. Bet čia, dar ne dabar, dar tam reikia laiko biški, bet į tą pusę kaip ir judam. Toks kaip ir kūrinys gaunasi, kaip ir... Sportinis interesas toks, kad padaryti, pažiūrėti kaip, kad gerai būtų. Gali nusipirkti Ferrari ir važiuoti su juo, gali susikonstruoti kažkokį tai automobilį ir irgi su juo važiuoti. Ir kai tavo sukonstruotas važiuoja gerai, tai vis tiek yra maloniau negu net ne piniguose esmė yra, ar tu nusipirkai, ar kaip tai įvyko, bet tiesiog tai yra kūrinys. Kadangi Lietuva maža ir nelabai čia kas ką daro, tai tenka patiems savo daryti vos ne taip, nes mums to reikia. Ir neužtenka. Neužtenka. Jeigu grįžti į priešistorę, tai bent jau mano asmeninis pirmas toksai kadras akise, tai aš iš vienos mokyklos į kitą perėjau, susipažinau su Matu ir Matas mane vakare pasikvietė į svečius pas save į namus. Aš įeinu į mažą kambariuką, jis toks panašiai ir atrodė, kaip čia tie visi rakandėliai aplinkui. Ir ten stovi kolonkės kažkokios sovietinės, didelės, kažkoks lempinis stiprintuviukas surinktas rankom. Tai mane iškart įkvėpė labai smarkiai, aš tada kažkaip pajutau, kaip faina yra muzika ir garsiakalbiai iš tikrųjų visokie ir dalykai. Bent jau mane asmeniškai, tai tuo momentu įkvėpė biški link elektronikos, link paieškų kažkokių dėžių, kurios turi garsiakalbius. Užėjo šitą. Tada užėjo manija tų ten modulinių, gal sintezatorių kažkokių biški muziką kurt kažką tai, bet vis tiek viskas buvo apie tai, kad gali, kaip Matas sakė, pats pasidaryti taip tiesiog savom rankom tos daiktus, kurie priverčia visus žmonės susirinkti.
tas lokacijas mūsų, kad jos tokios labiau mūsų pačių atrastos netikėtai ir mes kai jas atrandam galvom, aha, o kodėl tada neparodyt kažkaip jų kitiem, padaryti tokias mažas autonominės zonas, kur atvarai, padarai kažkokį eventą ir jinai pati iš savęs tiesiog ta vieta kalba. Labai faina, kai pro šalį eina žmonės, ten kur nors prie upės, ten kur buvom, tai eina pro šalį žmonės su šeimom, su vaikais, ten šunis vedžioja. Ir jie su begalinė šypsena pasitinka būtent tokį reiškinį, nes labai retai eini gamtoje ir pamatai žmonių krūvelę su garso sistema, kurie garsiai dalinasi muziką. Iš tikrųjų, visi labai reaguoja taip. Iš karto ateina, jie domisi, jie nori ten sudalyvauti, jie klausia, čia mokama, kas čia vyksta, o tu sakai, ne, tai džiaugis, būkim šalia, ten klausyk tu tą muziką ir džiaugis, tai labai tas faina. Nėra žodinėlio nuo A iki Z visų garsų, visų tonų, absoliučiai visų akordų, kurie kažką reikštų, kažkokią mintį, jausmą, kodėl žmonės muziką mėgsta, nes ten yra kažkokie garsai, kurie tau ten primena kažkokį peizažą gražų, ten meilę, ten dar kažką. Tai bet tai yra paslaptingas pasaulis, ta vibracija muzikos, jinai yra, muzikos kūrimas yra jau meno kaip šaka, bet fiziškai kas ten vyksta būtent tam garse, kai užrezonuoja ir kažkas užvibruoja, ką tavo kūnas jaučia ir kodėl, nėra tokio žodyno tarsi. Ten yra kažkokia teorija, kad ten apsivemt gali, kai žemi dažniai labai ten tave siubuoja, ten dar kažką. Bet žodyno nėra tam, kad tu galėtum atsisėsti ir sakyti, aš dabar noriu, kad visa šokių salė apsiverktų ir su sintezatorium kažką tai ir visi ir apsiverkė. Neturim tokio žodyno, bet jis turbūt kažkokiam teoretiniam lygmenį egzistuoja, vis tiek ta fizika visa yra apie tą pačią vibraciją kažkokią. Tai jeigu muzika kalba yra, tai čia mūsų bendravimo įrankis pasidaro visas šitas holonkės turbūt.